Kiek procentų miško reikėtų iškirsti, kad sujaukti visą natūralią miško ekosistemą? Ar 10-15 metų jaunuolynas miškas būtų priskiriamas šiai ekosistemai, nes jis pritraukia labai daug miško gyvūnų, ypač tokių kaip stirnos ir elniai. Nes jie ten mėgsta slėptis ir skanauti jaunais medeliais. Ką jau kalbėti apie visus kitus miško padarėlius, kurie ten gyvena. Tai vieni komentatoriai gina šitą, tavo darbą. Šarūnas Mulevičius labai teisingai suformulavo. Čia, matai, kaip viskas eina. Kaip viskas gerai, tu edukuoji, auginiau žmonių supratimą. Mesijas. Svarbiausia, kad neprikaltų prie kryžiaus. Autoriau, tai Lietuva turi aprūpinti visą Europą savo medieną, viskam turi būti saikas. Jei kirstumėt tik Lietuvos poreikiams, tiek nereikėtų. Dabar kaip leidžia, tai kaip nuo pavadžio nutrūkia. Aš ir nekirščiau, jeigu nebūtų to poreikia. Tai kam jūs užsisakinėt tas prekes iš tos Kinijos? Arba iš Ikėjos. Kam? Ta prasme, kam užsisakinėt tą pigę prekę iš tos Kinijos, kurie atkeliauja pas mumis pigesnė, negu mes ją čia vietoj pagamintume. Pirkit iš mūsų iš vietinės rinkos gaminamą produkciją, kuri bus gerokai brangesnė dėl to, kad mūsų darbo užmokesčiai ir sąnaudas yra didesnės negu ten, ar tos pačios produkcijos pagamintos Kinijoje. Ir, kam reikia? Ir kai pirksite iš Lietuvos, jau tada lietuviška mediena nesišlaistys po Europos šalis. Tai čia kaip, nes jinai dabar šlaistosi. Brangų lietuviškų stalių pagaminti baldai, tie, kur iš tikros medienos neįkėjiniai yra brangus, dėl to, kad jie yra rankų darba, prie jų yra labai daug pridedama meilės, rankų ir taip toliau, jie yra brangus, bet jie yra ko gero 4 kartus brangesni negu Ikėjos baldai. O pirkit tokius, kuo daugiau pirksi tokių, tuo mažiau medienos išvažiuos į kitus fabrikus.